Nauja realybė, naujos formos. Tokiu šūkiu šiemet prisistatys balandžio 23-29 dienomis vyksianti 21-oji nacionalinė Lietuvos bibliotekų savaitė. Panevėžio Elenos Mezginaitės viešoji biblioteka penktadienį ją pradės dar niekada neorganizuotų orientacinių žaidimų pasimatymų. Mes pradėjom galvoti, ką čia, kokių naujų formų. Mes nedarėm bibliotekoje renginių, kokių formų ir ką mums čia galėtumėm naujas sugalvoti. Iš tikrųjų, kai peržvelgiam, tai ir tokį renginį darėm, ir tokį, ir įvairiausių formų. Tai toks orientacinis žaidimas pasirodė mums kaip ir dar nedarytas renginys. Pasak bibliotekininkų, užsisėdėjusiems nuo karantino panevėžiečiams turėtų būti smagu ir naudinga pasivaikščioti po atsinaujinantį miestą, susipažįstant su visais bibliotekos padaliniais. Žaidimo pradžia 10 valandą. Žmogus, kuris nori dalyvauti, ateina į bet kurią iš 8 Panevėžio Elenos Mezginaitės viešai bibliotekai priklausančių padalinių. Ir ten gauna žemėlapį. Aišku, idealiausia būtų, jeigu pradėtų nuo mūsų, nuo bibliotekos židinys, kadangi mes esam to žaidimo iniciatorės. Čia gaus tokį žemėlapį, kur bus sužymėti visi punktai, visos mūsų bibliotekos. Kitoj pusėj turės susirinkti tokius kaip ir atsižymėjimus, gaus kažkokią tai ten nesudėtingą užduotėlį atlikti, galbūt ir žaidimą, ir tiesiog mes nežinom, kolegės ruošia surprizus. Tai čia tada dar gaus tokį dalyvio ženkliuką. Ir tada su šitu žemėlapiu atlikę visas užduotis, vis atsižymėję visose bibliotekose, turės sugrįžti pas mus. Kiekvienas dalyvis gaus prizų. Aplankyti visas bibliotekas per vieną dieną nebūtina. Tam tikrai galite skirti ir daugiau laiko. Nacionalinė bibliotekų savaitė skaitytojams paruošta ir daugiau dovanų. Pirmiausia, kuo labiausiai norim pasidžiaugti ir kokią dovaną didžiausią norim padovanoti savo skaitytojams, tai nauja bibliotekos svetainė. 23 dieną startuoja nauja bibliotekos svetainė, kuri tikimės patiks skaitytojams, jie ją pamėgs, jiems bus patogi naudotis. Taip pat bus galima apžiūrėti parodas, sužinoti, ką skaito ir rekomenduoja patys bibliotekininkai, bus paskelbti lietuviškų keiksnojimų konkurso rezultatai, vyks susitikimai, knygų žiurkių vardynos, kūrybinės dirbtuvės, įvairios akcijos. Gauk skaitytojo biletą dovanų. Viešoje bibliotekoje vyks dovanų akcija skaitytojams besinaudojantiems knygomato paslaugą. Šiaurinėje bibliotekoje galėsite gauti katę maišę. O židinyje vyks akcija mažos dovanėlės stiprina draugystę. Vaikų bibliotekoje žiburėlis vyks knygų loterija, laimingų knygų loterija arba aklas pasimatymas su knyga. Dauguma nacionalinės bibliotekos savaitės veiklų vyks virtualiai. Visa Elenos Mezginaitės viešosios bibliotekos renginių programa bus skelbiama įstaigos interneto svetainėje.